Iš vis panelės reikia gerbti. Panelė, aš galiu pakalbėti minutę apie panelę. Kabas pakels, stopkė. Stopkė už panelės, aš pakalbėsiu apie panelės vieną tik minutytę. Tai va, visos panelės dabar mane girdit. Aš jūs gerbiu, jumis visi vyrai gerbiu, bet vieną dieną susimkite ranką. Atsisėskit prie vyrų ir pasakykit, kas jūs esat. Ne to, kad šnik, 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 kas ten plauna indus, kaip tau sekas, kas gero pasimylim, buvo geras seksas, einam parakyt, viską mes jau girdėjom, bet atsisėskit prie mūsų, kaip mes prie jūsų. Ir pasakyk, jūs turit putytę, mes turim ūsus, jūs kartais irgi turit ūsus, bet mes jų tipo nepastebėm, bet nu esmė tame, kad ne ūsas esmė. Nesivė, kad ne ūsas ir ne pažastys esmė, ir ne putytė, bet esmė charakterį. Vat vyrai ir lengvai suprantami atėjo, pagėrė tarp draugų, pasišvengė ten iš to ir viskas to ir baigės, visi laimingi. O vat jūs pano susirenkat, pas jumis ten žaibai praeina 13 žaibų, aš paklausiu kiekvienas panelės. Jo, feministės.lt girdėkit, jeigu jūs turite 3 draugės, geriausias jūs nesat moteris, jūs bahūrai. Nes moteris negali turėti 3 geriausių draugių, jūs gali maksimum turėti pusę geriausios draugės. Pusę geriausios draugės. Nes mes, pavyzdžiui, turim va, draugų, bičiukų, berniukų, bahuriukų, vyrų. Mes turim daug draugų gerai, kur galim pašnekėti ir jokių problemų. Įskirstom pitakus pabeldinam, o jūs, panelės, susitinka tik su tom, kurios ant jūsų nestumė. O panas stumė vieną ant kitos, tai sorry, karočiai. Sorry, ne už jų burną iš tikrųjų. Metam balsus į urną, ar panas... Sekundę, dar panelėm linkėjimus. Jūs turit papus, turit viską, ko mums reikia. Jūs per daug to naudojatės. O tarp savęs jūs kaip esat kaip šeškai. Vyrai yra kaip vyrai tarp savęs, o panelės tarp savęs yra kaip šeškai. Jis išsibėzdat, po vieną išsikraustat iš proto. Aš, pavyzdžiui, nepažįstu panelių hebros, kurios atvažiuotų 10. Sėdžiu namuose ir atvažiuoja 10 panų. Ir kurios visos gerai sutarė. Aš pažįstu daug bahorių, kurie atvažiuoja 10 pas vieną paną ir gerą tūsą padaro. Bet panų, kurios 10 atvažiuoja ir kurios gerai sutarė ir nesipyksta, yra labai mažai. Tai susimastykit, mylimas panelis, kad draugystė tarp vyro ir moterų nėra viso ko. Galas. Tarp jūsų yra draugystė pradžioje, po to galai ateina. Ir su galais tada pasidaro viskas normaliai. Tai mylėkit vieną kitą, mes tada jumis iki galo mylėsim.